Ramybės sodas. Patogiai įsitaisyk. Gali atsisėsti arba atsigulti. Leis kūnui rasti vietą, kurioje nereikia stengtis. Šis laikas yra skirtas tau. Čia nereikia skubėti, nereikia nieko įrodyti, nereikia nieko atlikti tobulai. Jeigu nori, švelniai užmerk akis. O jeigu patogiau, gali tiesiog žiūrėti į vieną ramų tašką. Pastebėk savo kvėpavimą. Nieko nekeisk. Tik stebėk. Įkvėpimas ateina, iškvėpimas išeina. Oras įeina į kūną ir oras palieka kūną. Leisk pečiams nusileisti žemyn. Leisk žandikauliui atsipalaiduoti. Leisk kaktai suminkštėti. Leisk akims ilsėtis. Su kiekvienu iškvėpimu kūnas gali paleisti truputį daugiau įtampos. Ne viską iš karto, tik tiek, kiek šiandien įmanoma. Dabar įsivaizduok takelį. Jis ramus, šviesus ir saugus. Jis veda į ramybės sodą. Tu eini šiuo takeliu labai lėtai. Po kojomis minkšta žemė, aplink tave tylu. Oras švelnus. Vėjas lengvai paliečia odą. Priešais pamatai mažus vartelius. Jie jau praverti. Tau nereikia belstis. Tau nereikia prašyti leidimo. Šis sodas laukia tavęs. Tu įžengi į vidų. Pirmiausia pajunti tylą. Tai švelni tyla. Gyva tyla. Tokia tyla, kurioje kūnas gali ilsėtis. Aplink auga medžiai. Jų lapai lėtai juda nuo vėjo. Jie juda ramiai, tarsi kvėpuotų kartu su tavimi. Įkvėpk. Lapai švelniai sujuda. Iškvėpk. Sodas nurimsta dar giliau. Tu eini toliau. Takelis veda tarp gėlių. Gėlės čia auga laisvai. Vienos aukštos, kitos mažos, vienos ryškios, kitos švelnios. Nė viena gėlė neskuba. Nė viena nesistengia būti kitokia. Kiekviena auga savo laiku, savo būdu, savo ritmu. Gal ir tu gali leisti sau būti savo ritmu. Ne taip, kaip reikia kitiems, o taip, kaip šiandien gali tavo kūnas. Tolumoje išgirsti vandenį. Tylų, lėtą, raminantį. Tu prieini prie mažo upelio. Vanduo skaidrus. Jis teka per akmenis. Neskuba, nesipriešina, tik teka. Atsisėdi šalia upelio. Gali klausytis vandens garso. Vanduo teka. Kvėpavimas teka, laikas teka ir tau nereikia nieko sustabdyti. Įkvėpk. Iškvėpdama įsivaizduok, kad maža įtampos dalis išeina iš kūno. Ji nukrenta į upelį ir vanduo ją nusineša. Dar kartą. Įkvėpk. Iškvėpk. Dar vienas sunkumas gali būti paleistas. Tik tiek, kiek šiandien įmanoma. Dabar takelis veda prie didelio medžio. Medis senas, tvirtas ir ramus. Jo šaknys giliai žemėje. Jo šakos plačios. Tu atsisėdi po šiuo medžiu. Gali atsiremti nugarą į kamieną. Pajunti jo tvirtumą, jo ramybę, jo tylų buvimą. Medis primena. Tau nereikia visko laikyti vienai. Tau galima atsiremti. Tau galima pailsėti. Tau galima būti palaikytai. Įsivaizduok, kad iš tavo pėdų į žemę leidžiasi šaknys. Jos leidžiasi lėtai, giliai, saugiai. Žemė priima tavo svorį. Žemė priima tavo nuovargį. Žemė priima tai,
ko nebereikia laikyti. Įkvėpk, aš esu čia. Iškvėpk, aš galiu ilsėtis. Įkvėpk, man nereikia skubėti. Iškvėpk, aš galiu būti švelni sau. Dabar sodas tampa dar tylesnis. Tu gali pabūti šioje tyloje. Nieko nedaryti. Nieko nespręsti. Tik būti. Virš tavęs platus dangus. Debesys juda lėtai. Kiekviena mintis gali tapti debesiu. Ji pasirodo, pajuda ir nuplaukia tolyn. Mintis apie darbus nuplaukia. Mintis apie rūpesčius nuplaukia. Mintis apie tai, ką reikia padaryti, nuplaukia. Tu lieki čia, po medžiu, sode, su savo kvėpavimu. Dabar įsivaizduok švelnią šviesą. Ji leidžiasi ant tavo kūno. Paliečia galvą, veidą, pečius, rankas, pilvą, kojas, pėdas. Šviesa nieko nereikalauja. Ji tik šildo. Ramiai, švelniai, tyliai. Gali sau pasakyti, aš neturiu visko sutvarkyti dabar. Aš neturiu visko suprasti dabar. Man leidžiama sustoti. Man leidžiama ilsėtis. Dabar ateina laikas pamažu grįžti. Sodas lieka tavo viduje. Tu gali sugrįžti čia tada, kai reikės. Lėtai eini takeliu atgal. Praeini pro medį, pro upelį, pro gėles, pro vartelius. Ir grįžti į šią akimirką. Į savo kūną. Į vietą, kurioje dabar esi. Pajusk kvėpavimą. Pajusk rankas. Pajusk kojas. Pajusk atramą po savimi. Gali švelniai pajudinti pirštus. Pajudinti pečius. Neskubėk. Kai būsi pasiruošusi, gali lėtai atmerkti akis. Ramybės sodas lieka tavyje. Ir tu gali sugrįžti į jį tada, kai tau reikės.